Šiandien važiuojame į Rygą. Motorų muziejui, automobilių muziejui. Viskas parodyta kaip nuo jų krato išradimo iki pat mašinų variklių ir ten taip toliau. Įspūdingos ekspozicijos. Esam nors tik ką įėję, bet jau sužavėta, tikriausiai geriausias muziejus, kokiam esu buvus gyvenime. Tai einame toliau. Jau šito neiškirpsim. Tai va, buvom automobilių muziejui, kaip turbūt matėt. Labai fainas. Labai patiko. Visiems rekomenduoju atvažiuoti. Kad ir tik turėsit progą, būtinai važiuokit. O dabar važiuosim į centrą. Pastatysim mašiną ir varysim į viešbutį. Turbūt. Jo, kažką to. Nežinau, gal pavalgyt kažką taip bandysim, nes laiko dar yra. Gal pasmatyt, žodžiu, važiuojam. Valandos, ką tik įėjom į savo kambarį, laukiam valandą laiko, kol sutvarkys, nors turėjo būti antrą jau paruoštą. Dabar persirengiam ir varysim į miestą, ieškot, kas vyksta mieste žiūrėti. Na va, pagaliau gavom kambarį, pralaukiam beveik valandą laiko. Jau sakiau šitą. Ar ne? Po 3:16. Einam, vaikštinėsim po senamiestį, ieškosim ko nors įdomaus, gal nežinau. Bus matyti. Tikiuosi, kad nufilmuosim ką nors įdomaus. Tikslo nėra kaip. Jo. Nežinau visos istorijos, bet čia vienas irgi iš žinomų pastatų Rygos, tai yra abiejų bokštų yra po katę. I'm drinking again. I'm thinking. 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 Čia taip skaniai kvepia, jau toks saldumynų kvapas. Daug keptų namie, sausainių ir visko, ne? Kalėdinis toks kvapas. Žiauriai fainai. I'm thinking. Nu, Gabija, biškai gražiau naktį atrodo, ne? Kaip tau. Aha, labai gražu. Eisime į 26 aukštą pasižiūrėti panoramos. Bare, renkamės kokteilį kokį išgerti, turėsim grožėtis vaizdeliu už lango, kuris yra atimantis žadą. I'm thinking. I'm drinking again.